Laidą remia Meistro namai. Labą dieną. Labą dieną. Mes turim, sveiki visi, mes turim studijų žmogų, kuris turi prakeikimą su pavardę. Jo. Visi nori sakyti tavo pavardę Visi nori sakyti tavo pavardę Žmuidzinavičius, kaip dailininko. Tu išsiesi Žmuidzinavičius, kartais nori sakyti. Žmuidzina. Taip. Esu visas versijas matęs. Aha. Tai čia kalbam apie lietuviškai kalbančių žmonės. Taip. O jeigu užsienyje kur nors, please welcome on stage, Mantas, nu ir prasidėdavo visas versijos įmanomos. Tai labai gerai, kai yra pseudonimas ir tolgi tikriausiai puikiai žinai. Ir aš džiaugiuosi, kad, matai, aš, pseudonimas yra, gali būti tavo prakeikimas vėliau, kai tu bresti ir tau su amžiom truputį darosi gėda to. Taip. Tavo, aš manau, kad Stingui truputį gėda. Bet tu jau nepakeikė, nes Stingas, kad aš čia esu gilys, matai, aš čia taip gėliu stipriai, kad aš... Bet čia palyginus nieko, lyginant su, pavyzdžiui, Marium Bereniu, kuris yra trūsta baką. Trūsta baką. Tai mano dar nieko, tau irgi nieko, bet kaip šitos profesijos atstovas, tarkim, kai tu važiuoji linksminti kur nors į rytus, nu čia tu turėtų būti Mantas Žulik. Tai yra, buvo kažkada serbų kompanijai teko rodyti, serbai, nu, yra toks tarpinis, ar ne, tokia grandis tarp tų vakarų, jie tokia laisvamanybės turi ir jie sako, I will make this glass disappear, jie sako, in my country, anyone can disappear. Žinai, tas su to akcentu. Tai aš visada galvoju, kad taip, mano ilga pavardė yra tokia truputį ir našta, dokumentus pildant, skubant, Žmuidinavičius, kol parašai. Aš turiu genetinį ryšį su dailininku Antanu Žmuidzinavičiu, kuris nutapė Lietuvos vėliavą ir taip toliau. Ir vis tiek padarydavo klaidas. Ir taip tapo, net nepamenu, ar jau mano tėčio ar mano senelio pavardėje, ta Z raidė pasimetė, grinai dėl biurokratinės klaidos, rašant gimimo liudijimo dokumentus. Tai, žinai, kai girtas kaimo pisarius ir kunigas dar girtesnis. Pavyzdžiui, mano pavardė turėjo būti Abramanauskas. Abramanauskas? Patikėjai. Ai, okay. Taip, visiškai pasimo. Geras. Na, kurie, ne, jeigu aš, pavyzdžiui, tai esu žydiškų kraujų. Taip. Ir mano pavardė, pavyzdžiui, galėjo būti Abramovič sulenkinta. Taip. O po to mano ten kažkurioje kartoje nusprendė Abramanauskas būtų susilietuvino, pavyzdžiui, daktaro Watsono ir Basanavičiaus laikais. Aš būsiu dabar Abramanauskas. A, ne, girtas kunigas Lenkų, ne, būsiu Ramanauskas, prisidžiūrėk. Ir pakeitė jo pagal, tai taip ir atsirado tas Mantas Wizard, irgi ten įdomus tas atsiradimas. Tu žinai, tas mano pseudonimas Wizard, čia aišku būdavo ir komentatoriai po kiekvienų straipsnių. Ką jis čia sau galvoja? Kaip jis drįsta? Kaip jis drįsta, jo. Pirmas dalykas, W. Taip. Kaip tau negėjo? Taigi lietuvių kalba žlugs dėl to. Viskas. Jau žlugo. Taip, baisu, W čia yra. Taip. Antras dalykas. Pasirodo žmonėm, kurie nelabai kalba angliškai. W, ir buvo žmonių, kurie nuoširdžiai nežino, kad yra angliškas žodis wizard, reiškia, kad jis burtininka, greičiausiai sujungtas iš wisdom ir art, jie galvo, kad aš lenkas. Taip. Ir komentarai būdavo, kiek galite apie šitą lenką rašyti. Nes jeigu W, tai aš propaguoju šitą. Man yra buvo Šalčininkuose pilant kūrą benzino degalinį, priejo žmogus, sako, aš jūs pažinau, mes su šeima jūs stebim, kaip jums pavyko pasikeisti pavardę su W. Aha. Aš tam tikras herojus, žodžiu, kovotojų už W raidę. Okay. Aš žiūriu dabar etimologiją. Ar tik nebus kokios nors lotyniškos, kai tos kilmės meaning einam? Tu taip pačiam įdomu, nes, žinai, aš visą laiką pabrėžiu, kad kai lietuvių kalbos saugo, tai visus mus kaltina, kad mes čia angliškai tik kalbam. Jie nežino, kad didžiaja dalimi tie žodžiai yra lotyniški arba graikiški. Taip. Tai į anglų kalbą per prancūzų kalbą. Taip, žiūrim. Vis dėlto tai senas, angliškas žodis, sveikina. English, ja, wise, ard, ja, ardas, kaip profesinis sufiksas, ja, kaip bastardas. Kaip bastardas. Gerai, pala, kur mano, tu čia atvažiavai, aš pastebėjau, aš galiu išduoti, jis atvažiavo, mašina, kur yra absoliučiai nepriimtina šitam kieme. Žinau, Algijo, man labai gėda žuvau, tu nepamatysi. Ne, aš pamačiau, nes... nes aš labai žaviuosi prancūziškais automobiliais, kaip ir... Žinok, čia ne dėl to, kad aš visų pirma, aš prancūziškai nesižaviuosi, žaviuosi viena markė, tai yra Citroena. Ir tai ne visi. Kitas dalykas, jis atvažiavo BMW X6, ne? Tai BMW man labai patinka, aš labai mėgstu BMW. Bet yra BMW ir yra BMW, aš, pavyzdžiui, pasiimčiau 7 klasės su pneumatinė pakaba BMW, aš būčiau laimingas žmogus. Bet tai mano kiemė jau, kaip matai, nėra vietas. Taip. O tu atvažiuoji kažkokiu,
sumaigytų kažkokiu šito šuns profilio, kaip tai, labradoro šuns profilio. Profilio šito. Nu, gal naujasnis tas modelis truputį gal turi šiek tiek daugiau inteligencijos. Taip jau nutiko, kad aš daugiau metų vairau Lexusą, man iš tikrųjų labai patinka Lexus. Gal hidropneumatinė buvo didesnė? Hibridas. A, tai ne tas, aš turiu menį didelį Lexusai turėjo hidropneumatiką. Tie 15 metų senų maždaug. Ir man tas japonų, žinai, kas man labiausiai sužavėjo Lexus'e? Tai, kad man, pavyzdžiui, labai yra gražu origami. Ir Lexus'as turėjo įkvėpimą iš origami. Ir žiūrint į Lexus'ą iš šono, tu matai, lygis būtų sulankstytas. Ir tai, kad jie teigia, kad rankų, visi apsiuvinėjimai rankų darbo. Ir Lexus'as tavo oda, kuria jis yra apdėliotas, yra rankų darbo specialus, netgi siuvimas siūlais, kurį daro jie. Tai man tokios detalės kartais ima. Ir, man priminė, žinai, ką, man priminė tuos laikus, kai aš turėjau atseit Romanausko mados namus. Ir tie mados namai realiai pagamino 4 mėgstinius. Ir tai mane įspravo, aš vieną kartą jau Vokiečių gatvė, ten buvo tas mezginių parduotuvė, kur tu gali nusipirkti siūlų moterims, kurios mėgsta, arba vyrams, kurie mėgsta, vyrai išado mezgimą. Arba tu gali užsakyti pagal savo raštą tau kažkokią ten samdomą jų darbuotojų. Tai man numezgė rankų darbo buvo mano 4 mėgstiniai. Geras. Tai va, jie dabar, aš nežinau, kur jie yra, aš išdovanojau jos. O kodėl buvo idėja Ramanausko mados namai? O man tiesiog toptelė, aš paskaižiau tokį nesąmonę, kad jie labai brangus, kad kainuoja vienas mėgstinis 17 ar 15 tūkstančių eurų. Čia buvo 7 metai, čia buvo prieš invaziją į Gruziją ir aš, vienas iš mėgstinių buvo raudonas, baltas kriutulys ir juodas svastika, nacių vėliava, trečio reiko vėliava. Ir aš paaiškinau, kodėl taip yra, ir tai buvo apie Rusijos nacizmą, kuris užgimsta Rusijoje, ir kad tik laiko klausimas, kada jinai eis su naujais karais, ir tai vyko po metų, jie jau su naujais karais į Gruziją. Bet aš apie tai kalbėjau, atsiprašau visų tų, kurie jau tai girdėjau kokį 5 kartą. Bet kalbant apie tą, vadinkim, automobilį. Tu kaip buzardas, tu gali, žinai, ten ištraukti iš karbiuratoriaus, jeigu ten karbiuratorius zuikių žausų. Padaryti, ne. Man su automobiliais visą gyvenimą nesisekė. Mano vienas pirmas automobilis, kurį aš nusipirkau, susitaupęs po gruodžio renginių sezono. O, taip. Buvo sausio mėnesį, sausio pirmą savaitę. Buvo Chrysler pati Cruiseris ir man labai patiko tas jo vintažinis toksai. Labai graži mašina, labai sėkmingas dizainas. Taip, taip. Ir tas vidus toks biški retro, toks nu, man labai artimas, tokio ir stiliaus jinai turėjo. Ir daug metų važinėjo, bet man labai nesisekdavo. Visi mano automobiliai ypatingai gesdavo. Net automobiliai, kurie net yra ne mano, man irgi yra tokių momentų, kad yra Kaune asmuo, aš nežinau, gal galiu pasakoti, kuris turi vardinius numerius Wizard. Ir daug kas galvoja, kad aš. Ir būna parašo, kodėl tu man... Užkirtai. Padrėzą padarėjai. Taip. Cituoju. Toliau. Atsiunčia man nuotrauką, kuris pasistatęs, nepamenu, ar neįgaliųjų draudžiamas stovėti vietoj. Ir rašo, debilė, išmok parkuotis. Ir aš rašau, mylėjai. Tai nėra mano automobilis. Čia ne aš pasistačiau. Tai Wizard numeriai yra iš kažkur. Dėl to... Aš žinai, kodėl tu pasakėjai, mylėjai? Taip. Dėl to, kad tu vedi renginius. Dėl to, kad tu išgirdai, kaip kitas tai pasakė. Čia yra. Aš atsiprašau, man iš tų kaimų, atsiprašau. Yra šiaip vienas iš manipulacijos, psichologinės manipulacijos ir įtaigos priemonių yra kreipinys. Yeah. Algi, bū geras, duok man fantos. Tai neva teiginys, kad tu būsi geras, jeigu duosi man fantos. Plius vardo minėjimas yra labai svarbus, nes vienas svarbiausias mūsų identiteto komponentų yra vardas. Ir kai iš sovietmečio, aš atsimenu, mokytojai 40-ojo viduriniai, nepamaso metu ir šiaip jau negu day, jinai tau sako, Algi, o kartai mėnesį, jei užėina toks pusantros savaitės trunkantis siūtas, Ramanauskai! O kodėl? Dėl to, kad PMS'as? No magic. No magic. Bet yra tas momentas, jeigu magijų mano triukų metu pastebiu, kad labai akilai stebi mano ranką žmogus. Ar ne? Aš tik pasakyti, Algi. Ir aš kreipiuosi ir natūralu tas kontaktas jas. Ir tu tuo momentu gali kažką padaryti. Šiaip tas kalbos manipuliatyvumas galėsim pakalbėti. Būtinai, tai aš turiu klausimų čia, ką tu galvoji šiandien. Kalbant apie žiūrėjimo akis, iš tikrųjų žmonės statistiškai, čia moksliškai įrodė, tai yra kalbėdami žiūri kur, ne į akis, į nosį. Taip. Kodėl? Dėl to, kad apriepia ir akis, ir veido, ir burnos mimiką. Ir šitą. Čia, kartais čia, kartais pasirenka aktoriai, žinau, arba tam tikrais momentais vieną akį. Tu žiūri ne į abidvį, tu žiūri į vieną iš. Tai mes dažniausiai taip ir darom, iš tikrųjų. Kai tu labai arti ir jo, kai tu turi akis į akį, tai tada tu į akį daugiau. Taip. Sakoma, kad net į vienas iš įtaigos būdų, kai kamerą žiūri,
ir nemirksi kalbi, ir nemirksėdamas kalbi, ir įteigiau Hanibalo Lekterio vaidmeniui, kai Anthony Hopkinsas ruošiasi. Okay. Vienas iš efektų, sako, mane įkvėpdavo gyvatės, o gyvatė nemirksi. Aha. Ir jis visą laikydavo tą tokį, kai kalbėdavo su Judy Foster, kuri būdavo jaunos agentės vaidmenį, tas nemirksėjimo momentas. Kaip ir tu to nepastebi, bet neva pasąmoniai toks nusiskaito, kad kažkas čia netvarkoja su juo. Čia Suvorovas yra aprašęs, tai Rezūnas, nu, tas populiarus istorikas, kuris parašė žymiai daugiau teisingų dalykų, negu jis ten po to iš karšto primalė ir po to pats atsiprašinėjo, bet visumo jis yra okei. Okay. Pirmas buvo, jis parašė, jo didžiulis veiklas buvo ledlaužis apie tai, kad Hitleris atsakė į Stalino ketinimą pulti. Čia antro pasaulinio karo, čia tokie gyzeriai, kaip aš tą žinau. Tai ten irgi buvo įsigi iš šnipų. Ir jis ne iš KGB šnipų, iš GRU šnipų, kur iš vis galvarėzai, nu, tą geresnę kastą vadinkim. Tai tas irgi buvo nemirksėti ir ten netgi metodikai suprašė, kaip tą galima išmokti. Reikia truputį prisimerkinėti ir tada ten tau tą akis atlaiko tą. O kitas, kas dar nemirksėjo iš kino? Prisukamas apelsinas, kai jį Malcolm McDowell, kai jį gydė nuo žiaurumų, jam rodė žiaurius filmus ekrane ir jam ta kraupioji scena, kur pristatė, kad jis negalėtų mirksinėti. Kankinimo garas. Ir tam, man atrodo, lašino jam. Senas filmas, jeigu tu gal pažiūrėt Kubriko, aš tikiuosi, jis nepasenęs dar. Žinai, kinas kaip joks kitas žanras sensta greičiau negu visi kiti. Nesu matęs šito seno Kubriko filmo gėdą, prisipažinu. Matęs tik tai, nu, žinau, legendinės scenas, bet plačiai užmerktos akis gal. Ja, čia, man atrodo, paskutinis. Nu, su Kidman ir Cruise jie buvo. Nu ir žinoma, su Jacku Nicholsonu. Shining'as. Ja, labai daug memo iš to filmo. Ja. Taip. Ten šiaip baisus filmas ir jis irgi nesensas, aš neseniai žiūrėjau, jis labai geras. Labai įdomus man tas ryšys, bet memų pasakėjai. Yra labai daug memų su kadrais iš siaubo filmų. Man labai įdomus, pavyzdžiui, ryšys ir mane visada žavėjo tarp siaubo tragedijos ir komedijos. Nes iš esmės, kaip mano vienas iš mokytojų Amerikoje sako, tragedy plus timing is a comedy. Okay. Tai arba it's funny until someone loses an eye, then it's hilarious. Yeah. Žodžiu, kad kažkoks, nes pavyzdžiui, šiaip, nu, paimkim primityviausią anekdotą, 91 metų kokios stiliaus ten. Nu, krenta lėktuvas ir sėdi rusos, latvis, lietuvis ir krenta lėktuvas. Yeah. Kur, kokiam kontekste, tai yra komedijos žanras, tai yra savo filmo, arba grįžta vienas namo, randa žmoną su meilužiu, nu ir stop, tai yra kaip ir gyvenimo, nu, viena iš tragedijų, siaubas. Ir staiga tai yra kaip preliudija komiškam įvykiui. Man labai įdomus tas ryšys tarp tokios absoliutos tragedijos ir komedijos. Kalbant apie komediją, kiek tau yra patrauklu, kai komedija yra bazuojama ant absurdo? Nu, geriausias pavyzdys būtų, aš sakyčiau, Monty Python prekursorius buvo mano manimu, kiek aš žinau, kiek aš skaitęs ir pažįstu pasaulį, tai Daniel Harms, žinai tokie. Šitas Koršunovas pagal jį statė, bet man atrodo tai beprasmiškai, nes tai tiesiog neišverčiama jokia kalba, tai tik rusiškai. Ir Monty Python irgi absurdo humoras, bet aš matau, kad yra žmonių, kurie ir mano draugos yra tokių, kuriuos tai nervuoja ir jie to tą visiškai atmeta. O kaip tu į tai žiūri? Šiaip komedija man yra kaip lakmuso papirėlis. Aš atsimenu vienam interviu, tu sakai, ir aš tą labai prisimenu dažnai frazę, kad tu sakai, aš labai daug galiu pasakyti apie žmogų, kažkas tokio, pagal tai, kokios muzikos klausydamas jisai užaugo. O taip. Galėsiu pasidalinti savo patirtim, nes aš neturiu išmanimo tikrai muzikai, man net atlikėjai, kai žiūriu, nesvarbu ten ar Sinatra, Elvis Presley, aš pirmiausia žiūriu į šaumeniškumą, į tą package, kaip įtaigiai žodį kažkokį gali pasakyti, nei į pačias natas, bet pati komedija, man čia yra mistika, man iš tikrųjų labai įdomu, kaip veikia komedija, ir man patinka absurdas, aš neseniai žiūrėjau, visiškai neseniai, belaukiant Godo, Samuelio Beketo absurdo spektaklį, kaip ir revoliucija, nes spektaklis, man buvo labai įdomu, kiek jis morališkai pasenęs, kaip jis atrodo, aišku, aš esu matęs video nufilmuotą anglišką versiją ir lietuvių aktorių, tai angliškai kurie dalykai geriau truputį skamba, kažkaip man ten labiau gal nuskambėjo, bet irgi buvo įdomu pamatyti tą absurdą, kur jie sėdi ir sako, nu viskas, einam iš čia, einam. Ir lieka sėdėti ir uždangą užsidaro, arba ten dar legendinės frazės. Man absurdo komedijas jės gal net su tavo darbu šiek tiek. Mes labai daug su Šapu tą darydame. Taip. Aš tiesiog kitai. Čia ne dėl to, kad aš būčiau įtakotas Monty Python. Aš Monty Python pamačiau jau senokai po to, kai mes jau seniai darėm komediją.
Tarsi, aš moti paisant pažinau, kokiais 96 metais iš labai prastos kokybės VHS juostos, su rusiškų dubliažų, kur buvo neįmanoma žiūrėti. Ir tik jau vėliau, 2000-ųjų, tam, reiškia, pradžioje, aš jau pradėjau pirkti ir suprasti ir subtitrus užsidėti žmoniškai. Geras. Jo, man gal komedijos pirmas, vat, pažintis mano su komedija, šiaip, vat, kas yra geras skani komedija, aš 90, na, sąmoningą savo gyvenimą pradėjau 90-metyje, ar ne? Tai daug kam... 90-metės ir 80-metės. Aš 85-tais gimiau, bet aš jau pradėjau suprasti komediją, būdamas kokioj antroje, trečioje klasėje. Okay, okay. Man buvo Folčio viešbutis. Okay, aš dubliavau. Taip. Taip. Ir tas ta įtampa, tas kontrastas, ta tragedija, to desperatiškai besistengiančio žmogaus, tos ir nepykantos ir to tokio komediškumo. Ir tikrai pranokas laikmetį momentas buvo. Tai, bet man absurdas mane kažkuo žavi. Mane, šiaip aš, pavyzdžiui, esu didelis Camus gerbėjas, aš tavo darbą rašiau filosofiją studijuodamas iš Alberto Camus, kuris pirmas kalbėjo apie absurdą ir vienas tikriausiai gal netiesiogis ir sakytų, kad vienas iš įveikos su gyvenimo to nepažinumu su gyvenimo absurdu yra būtent absurdo komedija. Ir aš atsimenu, kai buvo laida Ragai berods, aš buvau paauglys. Ir ten buvo momentų, automobilį kažkokį deginot, ten dar momentai buvo tokie... Automobilį deginom, čia buvo Orbita. Nu, bet Orbita, jo, Orbita, Ragai tas pats ir ten buvo. Ir aš atsimenu, mano mama, kur šiaip inteligentiškas žmogus, taip, jinai žiūrėdavo, jo, Sūrskis jos iki dabar yra labiau negu Vizardas gal. Didesnį gerbėją ir žodžiu. Ir aš atsimenu, mes kikendavo ir aš žiedavo ir mane žavėdavo. Aišku, kaip aš sakau, Aristotelis sakė, visuose darbuose pamatinė vertybė yra drąsa. Mm. Ir čia, nu reikia drąsos. Britai turi posakį takes balls. Mes neturim lietuviškai to pasakymo. Ir man buvo wow. Bet aš atsimenu, kaip kai kurio žmonės tiesiog triggerindavo. Ir nervuodavo. Ką čia daro? Jo, kaip čia? Taip nebūna. Čia neįmanoma. Ką jūs čia? Čia tau jokinga? Jo. Ir aš tik tada supratau, kad tai yra taip subjektyvi, kad yra žmonės, kurie nenuskaito to dvigubo dugno. Žinai, nu, jie tą, nu... Aš tai savęs jau paprašiau į šituos į psichiatrinius momentus, tiesiog stoka abstraktaus mąstymo. Ir kai žmogus turi mažai arba neturi abstraktaus mąstymo, jį nervuoja tai, kas kitiems sukelia juoką, jis nervuojasi. Kitaip sakant, kai mėtis, kai ko nors nesupranta, tai supyksta, aš jau visai suvedžiau, žinai, sutirštinau. Taip, aš jau su Valinsku, kai jūs ten, man atrodo, išgamom viens kitai išsivadėjote dar kažką. Ir nu, tai yra fan, tai rodo jūsų ryšį. O žiūrėkia, žmonių yra daug, kurie mano, kad mes tikrai taip kalbam viens ant kito, kad čia tu, kaip jie taip gali kalbėti. Jo, kaip jis drįso šitai pasakyti žmogui. Ir jo, ir man tas labai įdomu, bet čia tai gaila, čia, aš galvoju, ar tai nėra panašu truputį tas abstraktaus mąstymo, kaip pavyzdžiui, žmonių, kurie, nu, tikrai neturi klausos. Nu, jie negirdi subtilių natų, kurias smuikininkas girdėtų. Taip. Ir čia gal intelekto tam tikri dalykai. Bet supranti, tai vis tiek rodiklis apie daug kitų dalykų. Ja, absoliučiai. Jo. Taip, o tau byra klausimai, vėliau mes jos turėsim. Taip, grįžkim prie mūsų reikalų. Tu filosofiją nagrinėjai, švelniai tariant. Tu tikrai baigęs pilnai bakalauras ar magistras ar both? Aš esu baigęs Vilniaus universitete filosofiją, bakalaurą. Po bakalauro nusprendžiau, kad reikia kažko siekti, nes pirmas dalykas, aš žinau, kad aš visada norėčiau būti scenoje, aš norėčiau daryti magiją, man patiko show business, mane žavėjo tas toks neįtikėtinas dalykas šiaip ten, nu, kaip pavyzdžiui, išmintingi žmonės, pavyzdžiui, daug komikų yra, kurie, nu, tai yra intelektualus, protingi žmonės, kurie turi neįtikėtiną talentą apsimesti durnais. Ir čia yra geras dalykas, nes, nu, tai rodo ir viskas. Televizija man atrodė wow, bet aš galvau, turiu galimybę kažkokį gauti išsilavinimą ir to labiau nemokamai, to labiau Lietuvoje, to labiau turiu laisvo laiko, vis tiek dirbu savaitgaliais. Ir galvojau, kažkur reikia stot. Man buvo labai įdomu žurnalistika, bet aš pasižiūrėjau, kažkas ten buvo, kad aš truputį pradėjau bejoti. Lietuviška žurnalistika tiesiog smirda mano vertimo. Labai bloga dar ir šiandien, nepaisant to, kad yra keli ant dviejų rankų pirštų, galima sakyčiuot, geri žurnalistai, bet visa kita, tai žinai. Bet čia aš tau primetu savo nuomonę, sorry. Taip, jo, nu, čia lietuviška žurnalistika galima kalbėti. Šiaip aš stebiu, kiek jinai keičiasi, kai aš atsimenu, pradėjau savo karjerą ir ten pirmam šokių projekte sudalyvau. Ten 2012 metais, kokios būdavo straipsniai, kokioje antraščiai, dabar gal truputį jau netgi daugiau tos kultūros ir to tokio. Na, aš nepasakyčiau. Bet galbūt tiesiog aš mažiau jau aš dabar... Aš nepasakyčiau, žinok, tas pats šūdas, gal net dar blogiau ir invazija į Ukrainą, kai reikėjo staigiai pateikti žinias, jas įmetus į Google translatorių ir gaudavosi, vietoj cisternų gaudavosi tanką, vietoj tankų cisternos ir vietoj naikintų gaudavosi kovotojai.
Ir taip toliau. Mhm. Tai va, tai grįžtant, ir aš užrašiau kažkaip antroji vietoje filosofiją, ir aš labai apsidžiaugiau, kai sužinau, kad įstojau, nes aš šiaip jau aš būdamas gal 16-17 metų vis paskaitydavau, man buvo visada įdomu, aš domėjaus viso magijos formų, aš namuose turiu taro kortų kolekciją, kaip prie apvalaus stalo vykdavo spiritizmo seansai, kokie triukai būdavo naudojami. Šiaip tas realybės suvokimas, nes mano, kaip ir teatre, taip ir magijoj, man žmonės dar dabar prieina būna, sako, žinok, aš netikiu magiją. Žiūrėk, kai Hamletą vaidinu scenoje, tai aš nesakau, kad aš esu Hamletas. Taip. Ir čia aš žmogus, kuris vaidina magą, bet tame yra labai daug dalykų, kurie kalba apie žmogaus intelektą, apie mūsų realybės suvokimą, apie ribas jo, to suvokimo. Ir kai aš įstojau filosofiją, tai buvo tikrai vienas geriausių mano gyvenimo sprendimo. Tai buvo be galo įdomios studijos, patirtis, proto mankšta. Aišku, aš tik tai dabar galėčiau pradėti ir iš naujo pasiimti Kantą ir jį skaityti. Nes 19 metais, skaitantis Kantą, nu, tai yra kaip beždžionė su spausdymo mašinėle. Smagu, juokinga. Bet... Anksčiau ir vėliau parašo Bibliją, jeigu tikėti tą... Taip, begalybės teorija, kad jo, arba Šekspyro sonetus. Ja. Tai va, ir aš studijuodamas ten, aišku, buvo visi tie juokeliai, kad man tai tu nori būti magu dabar iš toj filosofiją, ja. Tai ant kiek tu nenori turėti normalaus darbo. Bet mano tėvai buvo visiškai okay su tuo. Vilnietis, ne? Taip, aš Vilnietis, aš iš Pašilaičių. Okay. Šilskas. jo, ir aš gyviau augau Vilniuje, aš mokiausi Gabijos gimnazijai, kuri tuo metu buvo tikrai garsi, gera mokykla. Okay. Faina, man mokykla nėra sutraumavusi, manęs taip stipriai. Kaip mane. Taip, aš jeigu galima sakyti. Aš kažkaip tokia meilė ir paga, kai kurie mokytojams jaučiu netgi labai didelę. Tau pasisekė. Bet man pasisekė. Ja. Tam tikrai, mano lietuvių kalbos mokytoja bando. Jis mokė Mamontovą, buvo tas toksai, na, aš pasisekė tikrai tokias įdomias asmenybės ras tada, kada man jų reikėjo, tokio ir palaikymo truputį sulaukti, ir tos galimybės laisvės tos būti savimi, tol buvo aš kažkaip, ne mokykla buvo mano prioritetas. Mano mokykla pirmoji buvo, tai mano mokytojas Arvidas Tonys, kuris mane paėmė kaip mokytoja, kuris man labai daug davė, kaip tokio, kaip sūnų mane atmylėjo ir augino. Žinai, su ko man Arvidas labiausiai asocijuojasi? Ne. Ne, suprask, teisingai, taip, mes su jau puikiai sutariam ir renginiuose, žinai, persidignom dažnai. Bet pirmiausia, su ko jis man asocijuojasi, tai su tuo... Žinau, nesupras, ar galiu patikslinti? Žodžiu, jo, ir, nu, jis, kaip be būtų, jis yra geras žmogus, aišku, jis yra kitos jau kartos, jis gimės, man atrodo, kokiais 75-aisiais gal ir... Man atrodo, vyresnis žmonė, tai turėtų būti anksčiau būti gimęs. Gal ir anksčiau, gal klystų, žodžiu. Ir nu, sakykime, jam dabar apie 60 metų kažkur jau artėja. Ir aš atsimenu, kad, sako, Arvidai, aš darysiu triukus, bet, sako, tau reikia fonogramos. Palydinčios muzikos, tu darai triuką, vat atsiranda stiklinė, kad būtų muzika. Ir jis man atveža kasetį, per naktį montavęs tą, ir ten visokių muzikų pridėta. Ir viena iš jų yra ta. Jisai, nu, tiesiog, jis yra tikrai jautrus žmogus, lyriškas, ir jam va tuo metu ta muzika atrodo labai tinkama. Čia nėra blogai, tas gabalas, jis nėra blogas, išskyrus tai, kad jis nuvagytas, bet šiaip jis, man atrodė anksčiau, kad jis yra kažkoks sovietinis, bet little did I know, tada, tai ten didžiausi, tie geriausi sovietų gabalai pavokti, kurie ėjo per programą Vrėme, ten mirė žuvotą. Ir šitas gi yra braziliškos sambos kultūros vienas iš pagrindinių gabalų. Geras, nežinau, man visiškai taip. Tarybų sąjunga pjautuvas kūjus. Ten yra portugalų kalba, braziliška jos versija, dainuojama, pasigūglink, tai yra tiesiog geras gabalas, kuris, nusivai, o pavyzdžiui, per Vrėme, kur rodydavo orus, Mes atrodėm, kad čia, žinai, ten versija instrumentalinė, trimitas, atrodo, kad čia kažkas suvėtų. Ne, čia yra ta armenų kilmės prancūzų dainininkė. Aš vėliau prisiminsiu jos arba titrą dedu. Ir gabalas vadinasi Manchesteris ir Liverpoolis. Prancūzų. Manchester, Liverpool. O Mirė Žuvotnik, tai ten yra Aluet, Aluet. Viversėlis, viversėlis. Irgi prancūzų gabalas. Bet matai, žinai, kas dar tik tai būtų dar tau dar labiau padugnu tas, koks yra gabalas tas cirko senas? Piripim, pim, pim, pirim, pim, pim, pirim. Nežinai šito? Yra toksai senas visiškai naftalinį. Žodžiu, nu tai ir žodžiu, tai va, tai aš tos mokyklos įstojo filosofiją, tai buvo iš tikrųjų be galo tikrai įdomios studijos. Mano kai kurie dėstytojai buvo dar Smetonos laikų asmenybės. Aha. Ir antikinė filosofija, kuri iš tikrųjų dabar stoicizmas išgyvena naują
pakelimą, Aristotelis, Nyčė. Tai yra, nu, iš tikrųjų tokie, nu, baziniai dalykai įsilavinimo, kurie, kaip bebūtų su mūsų, tai mano, matai, kai mano karta baiginėjo universitetus, buvo labai madoti deginimai diplomų, ten visokie tokie protestoj prieš nebo universitetinę sistemą, bet aš to nepajutau, man tikrai Dievas davė, nu, puikius dėstytojus, puikiai įdomią patirtį. Aš tiesiog įsižiojos kai kurių paskaitų klausydavausi, nes tai būdavo, nu neįtikėtina. Aš kiek pačiu Šliogeriu. O Šliogeriu, Arvidas. Šliogeris buvo man, Arvidas Šliogeris buvo mano dėstojas. Ir šitas, kuris verkšlena, kad anksčiau rašydom laiškus, dabar laiškų nerašom. Aš labai atsiprašau, man jis truputį... Taip, tai būtent tuo metu ir jo paskaitos būdavo tokios, nu... Galiu būti diplomatiškas, kai apie mirusius gerai arba nieko, tai nori, kontroversiškos ir jo ten, jo frazė apie tai, kad Plutarchas berniukam, mes gimo vadovėliai mergaitėm, šiek tiek, aš kai žinau, jį ten gal ir konteksto dalykai irgi svarbus ir jis turėjo to tokio, bet kai kur jo tas toksai truputį šaltas toks protas, kai kuriem kitiem dalykam, manau, kad, pavyzdžiui, patriotizmo, kai kurie momentai, ten, nu, ten buvo tų perlų, bet sakau, tai vat būdavo, kai kur netgi iki ties tos paskaitos, ties tam tikro gero, įdomaus podcasto šou programos netgi riba. Ir po to aš nusprendžiau, kad aš noriu tęsti studijas dar 4 metus į psichologiją. Tas pats fakultetas... Dar jau klausimas, kol Hulio psichologija iš giminingos, vadinkim, lauko į dar labiau giminingą ir, sakyčiau, įdomesnį. Įdomesnį. Aš spėsiu, tu norėjai psichologiją ir nori išmanyti tam, kad galėtum labiau durninti žmonės. Tai koks yra pirmas senovės graikų patarimas žmogui ir Sokrato? Buvo. Netikėk Archimedu? Pažink save. Pažink save. Pažink save. Tai pažink save. Tai psichologija traukia, kaip ir Nyčė, pavyzdžiui. Ne? Arba revoliucionierius, arba Nyčė traukia dažnai. Va, revoliucionierius, galbūt tokius egzistencialistinę filosofiją mėgstančius žmonės ir lūzerius. Nes lūzeriai dažnai mėgsta, va čia viską sugriaukim, sunaikinkim, nafik, čia turi būti super žmogumi ir taip toliau. Tai man atrodo, kad psichologija traukia labai dažnai žmonės, kurie iš tikrųjų stoja ten terapintis. Tai. Ir labai gerai, kad yra studijos psichologijos, į kurias aš stojau, kai tu jau stoji pabaigęs pirmąjį aukštą įsilavinimą turėdavas, nebe 18 metų žmogus, tie 4 metai vis tiek, 18 metais ir 22 metų žmogus, jau truputį kitas savęs pažinimas, tai. Mokslo ir mąstymo yra. Tada, kai aš stojau, yra pokalbis. Kur yra jurisdikcijų, dėstai... kur iki 20 metų mirties bausmė netaikoma, nuo 20 taip, jau pirmin. Taip, kur tu pirmiausia atėdėstojai su tavim dar pasišneka. Taip. Prieš stojant. Taip. Tu turi motivacinį pokalbį, kas yra mano nuomonė gerai, ko neturi stojantis tiesiai. Aš labai paprastai, man sunkiai sekės matematika. Aš buvau humanitaras ir aš nelaikiau valstybinio egzamino. Ir matematikos ir dabar man reikia Excel'į užpildyti sąskaitą klientui išrašyti. Tai yra man sunkiausias darbas, aš turiu pasiruošti, išgert, susikaupti ir jau paskutinę minutę, kai jau buhalterė sako, laukiu sąskaitų, gerai atsiunčiu, okay. Tai su klaidom. Tai va taip, bet gavos, kad aš jau jaučiausi pasiruošęs, man buvo įdomu, aš norėjau tęsti studijas ir man buvo įdomu Freudas, man buvo įdomu, mes galėsime pašalėti Jungas, kurį aš jau skaičiau filosofijos metu. Ir aš įstojęs buvau pritrenkęs po filosofijos, tos didybės, masto, to revoliucionizmo kaip psichologija, kuri bando labai stipriai vaidinti tikslų į mokslą. Tai yra tikslusis mokslas, kurie daro kiekybinius ir kokybinius tyrimus, okay. Bet kiek daug yra subjektyvumo. Filosofija yra mažiausiai 2000 metų, Aristotelis 300-400 metų prieš Kristų jau rašė fantastiškus dalykus, kurie dar dabar yra visiškai legit. O psichologija yra 100 metų nuo Freudo, kuris suprato, pasirodo, ne viską mes įsisąmoninam, kad dalykai, kurie tave trigerina, gali būti visiškai nesusiję su to, kas vyksta čia ir dabar, o kas vyko iki tavo 6-7 gimtadienio. Ir kiek stipriai lemia tai, kas tau net skanu, ir kiek dalykų tu gali nesuvokti, kad tu gali ir mylėti, ir nekest to paties žmogaus vienu metu. Ir, tai vienas dar ir apie seksą čia kažkas, seksą. Nu, atsirado, Freudas sakė, kad dauguma... Kad viskas dėl libido, ne? Būtent dėl libido. Ir tada atėjo kitos šakos, kurios sakė, gal ne libido, mes kartais trokšta meilės, kartais dėmesio, kartais kitų poreikių, bet apie tai, kad yra neįsisąmoninta asmenybės dalis, tai yra revoliucija, bet kurioje tik 600 metų. Mes tik pradam krapštyti. Žinai, priežasis, dėl ko kalbišiai taip lietuvių kalbą susina? Ne. Libido, jie nori ją ištratyti. Kas jiems beveik pavyko. Aš turiu minį prievartą, žaginimas, nes seksas be jūsų turimų yra, žodis tratyti nėra tinkama žodis. Aš turiu minį čia žaginimą. Reipą. Visiškai. Būdama... Tau nebūtina sutikti tik dėl to, kad tu svečiuosi. Ne, bet...
kiek daug to, kaip, pavyzdžiui, Algi, kaip tu gyveni, puikiai, arba net kaip tu elgiesi už vairo, ar tu papipinsi žmogui, kuris dabar vis truputėlį stovi prie žalio ir maigo telefoną ar ne, arba praleisi pėsti į... Kiek daug mūsų to, ką mes šnekam, net ką aš dabar šneku, tai, kad aš išgėriau kavos ir suvalgiau keksiuką, aš jaučiuos tikrai dabar cukraus kiekis kraujyje, dar kiti dalykai, jaučiuos puikiai, bet kaip aš jaučiuos, jeigu aš būčiau nedamiegojęs, dar kokios nors dalykai. Aš tau būčiau pataisęs takelį kaip Hitleriui. Aš kokaino neturiu, sorry, svarbrangus. Tada valandos laiko, o dabar mano monologai, ne tokia minčių srauda, tai logorėja. Tai kiek daug lemia tai, kad iš tikrųjų ir yra tikrai žmonių, kurie turi labai stiprių ir dėlių ir tų pačių seksualinių frustracijų, ar ne, žmogus nepavargęs, neišgėręs. Kiek daug tai gali lemti, kaip tu reaguosi ir kaip tu elgsiesi. Mano mylimas. Tai gali būti, kad tikrai žmonėm, kurie nori, kad Freudas buvo šiek tiek teisus. Ir tikrai, tu jokiauji, kad nori lietuvių kalbą ištratinti. Bet gali būti, kad yra kompensacijos mechanizmas. Tu manai, aš čia jokauju, aš visiškai rimtai tą sakau. Aš tą sakau su šypsina, kai tarsi jokaudamas. Bet mano mylimas Herbertas Valsas, kurį aš labai dažnai čia cituoju, jisai pasaulių kare, tam savo, ko gero žemiausiam apsakyme, yra palietęs marsiečių aspektą, kad jie neturi virškinimo sistemos. Jie maitinasi įsilašindami savo aukų kraują šiuo atveju žmonių. Aš gal paspoilinau, kas neskaitė. Ir jis labai tokį filosofinį gerą išvartę, bet, sako, pagalvokit, virškinimo visą tą sistemą, nuo burnos iki galo, jį mus daro, ir visą organizmo komponentai susiję su virškinimu, ar tai būtų ta pati skydliukė galų ir inkstai, mus daro laimingas ar nelaimingas dėl to, kad mes turim blogą ar geras kepenis. Ir tas tiesa yra, ir marsiečiai to neturi. Tai vat čia lygiai tas pats, tu pavalgęs, turi daug cukraus, tu laimingas. Otherwise, tu būtum, žinai, čia koreliuoja su tuo. Nu taip, taip, ir kiek tai iš tikrųjų jo lemia. Tai aš šiek tiek primityvinu, psichologija yra daugiau sluoksnių, yra neurofiziologija, yra elementarūs dalykai, kaip reakcijos greitis, yra testų įvairių, ir intelekto galų galia testas, bet aš jaučiu, kad tai yra mokslas, kuris dar auga ir kur prieš akį turi dar daug, daug dalykų ir atsakymų rasti, bet tai yra labai įdomu, nes, pavyzdžiui, aš dimuosi astrologiją. Man buvo for fun, man buvo įdomu, kaip veikia. Kaip veikia kortų būrimai, kur yra tik tai psichologija, kur yra kažkokie keisti dalykai. Iškart klausiu, tu tiki tuo? Tiki yra sudėtingas... Gerai, logiškai yra, galima logiškai pagrysti tai, ką aš šiaip vadinčiau šarlatanizmu, kalbant apie astrologiją, ne astronomiją. Jeigu meskim į vieną katilą, taip. Pavyzdžiui, auros gydimas rankomis, būrimas kortomis, astrologija, šiai dienai mes neturim absoliučiai jokių mokslinių tyrimų patvirtinančių, nors menkiausia to tikimybė, kad tai iš tikrųjų bet yra... Bet mes turim labai svarbų aspektą šitam lauke, kuris vadinasi placebo. Tai yra labai placebo. Paveikus dalykas. Taip pat yra kiti dalykai. Pavyzdžiui, vat štai po vėžio ženklų gimė žmogus, ten turi... Aš turiu paaiškinimą šitam, tai labai paprasta. Čia labai tiesiog, čia ne astrologija, čia ne okultizmas. Vaikas, kuris formavosi tuo metu, kai už lango snygo. Būtent. Tikrai skrisis nuo to, kad už lango krito geltoni lapai. Čia labai paprasta. Čia aš dėl to tikiu, taip sakant, horoskopais. Būtent. Bet, pavyzdžiui, yra ten ugnies, vandens ženklai ir taip toliau. Mes psichologijai turim cholerikas, melancholikas, sangvinikas, ar ne, flegmatikas. Ja. Labai panašu. Yra vėlgi Jungas, kuris labai domėjosi mistiniais visokiais dalykais, jo yra idėja intravertai, ekstravertai. Ja. Jisai atnešė į psichologiją. Tai, ir tai atėjo grinai iš introvertai. Taip, taip, taip. Tai irgi atėjo iš tokių, nu, tų pirmųjų, kaip ir alchemija tapo chemija, taip aš manau, kad astrologija, būrimo dalykai, aš galėčiau, pasiėmęs taro kortas, kitam žmogui padėlioti ir pasakyti fantastiškų dalykų apie jo asmenybę. Aš čia kaip nukryžiavimas tai tapo būtų... neblogų biznio. Aš turiu, ne Jėzus kančia tapo labai gerai monetizuojama tam tikrose sluoksniuose. Dėl religijos? Jo, tu pasakėjai, alchemija tapo chemija, tai man toptelėjo, kad čia Jėzus kančia tapo kažko daugiau negu tik Jėzus kančia, tapo komerciškai sėkmingų projektų. Bet gal vėlgi, gal turi tam tikrą, juk religija vėlgi turėjo stiprią terapinę ir tik dabar turi terapinę poveikį ir viską. Jeigu žmogus eina pas kunigėlį ir placebo tvarka įtiki ir jam dėl to geriau, tai pirmin. Taip, ir jie matai, prieš tiek tūkstantmečių išdirbę sistemą, didieji ritualai,
tas santokos sakramentas, ar ne, ten laidimas, tas mirtis, pavyzdžiui, žmogui kelia instinktyvę baimę ir tu racionaliai niekada savęs nenuteiksi tam. Ir staiga čia yra ritualas, tas atsisveikinimo trijų dienų, ar ne, to tam tikros giesmės smilkalai, toksai tas perėjimas, iš tikrųjų, kuo nuo Egipto laikų, toks ritualizuotas perėjimas, ritualas turi iš tikrųjų stiprų poveikį, tą naudoja jungistinė terapija, dėl ko sako, padaužyk savo pagalvę, ten įsivaizduok, kad čia tavo žmona, ką tu jai pasakytum, ten, ko nedrįsai pasakyti ar savo mamai, ir tai turi iš tikrųjų didžiulį terapinį poveikį, bet ir turi to grožio. Aš nesu tikinti žmogus. Gal tu nori pasakyti, kad nesi religingas. Nesu religingas. Kitaip sakant, tu neini į bažnyčią. Aš einu į bažnyčią. Einu į bažnyčią. Bet tu nori fokus pasikrauti. Okay. Man gražu tas tradicijos momentas. Aš matai, kadangi aš filosofiją krikščionybės, aš manau, simbolių kalba, teatralizuoti dalykai. Šiaip krikščionybės budizme karmos dėsnis, ten yra labai aiškiai biurokratija. Algi, tu mane pavadini išgama, tave trijų dienų bėgėje, tau grįš karma, tave vadins išgama, komentatorius. VMI patikrins. VMI patikrins, taip toliau. O krikščionybė, kai tu sakai, mėja kulpa, dovanok, suklydau. Ir yra tas, ta galimybė žmogui aukti ir tas, na, kad Jėzus neva pats atkentėjo ir atpirko nuodėmės, yra tokių gražių, grinai simbolinių dalykų, apie tą ir Kierkegaardas jau rašė, ir tas net šventųjų kultas. Tai yra, iš tikrųjų, jie turėjo tą pirmą influencerių, vat kas buvo influenceriai, tai buvo šventieji, ne šventas rokas su šunim. Kaziuko turgus. Kaziuko mugė atsiprašau. Kaziuko mugė irgi. Tai yra kultas, kur mes turim žmogų, kuris yra super tos išgrydinta vertybė aukščiausiam lygmenybė žmogiškam pavidalė. Ir tas turėjo stiprų poveikį, pavyzdžiui, žmogui, kuris būdavo beraštis, kuris iš tikrųjų gimdavo kančioj, augdavo kančioj ir mirdavo kančioj, pavyzdžiui, pagal 17-18 amžiuje. Nebuvo amoksiciklino. Iki pat antro pasaulinio praktiškai. Iki antro pasaulinio karo, kas pakeitė medicinos, netgi galbūt ir manoma ir antro pasaulinio karo baigti, kalbė apie... Taip, išgyvenamumas. Apie antibiotikus, ar ne? Taip, be abejo. Tai kas buvo liga, tiek psichinė liga, tiek fizinė liga, buvo demono, šatono apsėdimas ir visa kita. Ir tada aš tiesiog... Kaip Franklio knyga man labai patinka, kurią jis parašė, būdamas koncentracijos stovyklai, žmogus ieško prasmės. Žmogu, mes instinktyviai ieškom prasmės. Ir dėl ko yra tas pirmasis priesakas, ar ne, turėk kitų dievų tik mane vieną. Nu, atrodytų keista, nes čia yra toksai bronzos amžiaus... Čia dogmatizmas. Ačiū. Dogmatizmas totalus. Bet yra vienas dalykas, kad aš labai dažnai pastebiu, kad žmonės vis tiek vieną tikėjimą pakeičia kitu. Tikėjimas, religinio tikėjimo nebuvimas tampa teisų už klimato kaitą, ar ne, gal tai yra geresnė versija, bet mums vis tiek reikia kažkokio aukštesnio, kartais to idealo ir žmonės... Tai patys horoskopai, kuriuos naglį šulyje... Horoskopai. Ne tie horoskopai, kur mes kaip išsiaiškom, yra tvarkoji. Bet kas, ne toksiški santykiai. Tu pažiūrėk, kiek yra žmonių, kurie šoka į toksiškus santykius, tampa priklausomi nuo žmogaus, kuris atrodo jiems netinkamas, nes reikia kažkokio kitokio... Ir kai būna žmonių, kurie pamėgsta gaslightingą, ir tokių yra daug, čia yra aukos potencialas. Klausyk, prašau, mes nukrypom, jo. Mes kaip tik esame labai gerai man žiauriai patinka. Kalbant apie krikščionybės dalykus, Vonegutas yra per savo vieną iš personažų pasakęs apie tai dalyką, kurį aš to paaiškinsiu, kuris man labai patinka. Aš manau, kad labai teisinga. Aišku, pats Vonegutas tai turėjo minėti. Nors jis sakė tai savo kažkurio ufonauto lūpomis. Kodėl ufonautas buvo atsiustas į žemę išsiaiškinti, kodėl žmonės tokio žiaurus ir linkė į karus. Ir kaip priežastys suprato, kad tai yra evangelijoje, arba šventame rašte, jeigu taip plačiau paėmė, esmė, juk ten dėstomas vienas dalykas, tu aš paaiškinsiu, užmušk tą, kurio niekas negina. Nes tai, kad dėstų mums evangeliją, arba plačiau įman ten kitos tie bestselleriai, tai yra, tu neužmušk Jėzaus, nes jį gina Dievas. A, matai? Bet tu, reiškia, užmušk, ką nori, ko Dievas negina. Ir toliau rašo jisai to ufonauto žodžiais, juk iš tikrųjų turėjo būti, kai Jėzus jau buvo kabinamas ant kryžiaus, turėjo prasiverti dangus ir pasakyti, kad jūs čia baikit šitos bairius. Ir minties tokios net nebūtų buvę. Aš gal čia ne visai tiksliai išreiškiu, ką jis sakė, bet esmė ta, kad tu Jėzaus nelies, bet jau ką nors kita, kuris nėra Dievo sūnus. Tai ta žudyk. Čia sutirštinta, okay, bet čia labai teisingai yra. Aš tai manyčiau, aš labiau čia galbūčiau, matai, tu per teologinį kampą žiūri, aš labiau žiūrėčiau per freudistinį kampą. Okay. Freudas sakė, kad žmogų varo du dalykai, tai yra lytinė vara, libido ir tanatos
mirties baimė. Okay. Tai du pirmi dalykai, jeigu nori žmogus stimuliuoti, dėl ko vis dar veikia reklamos su pusnogiam panom ant automobilio kapoto, nes tai neva pasamoningai tau stimuliuoti. Dėl ko Blinkevičiūtė save atsifotoshopina iki šlipos vaizdo? Tikrai? Na, ai, reikės pasižiūrėti. Blinkevičiūtė, photoshopas yra antras jos vardas. Jo, ir, bet jei kur kas lengviau būtų, jeigu jis norėtų būti tikra freudistė, nedaryti to, geriau reikia sakyti, jeigu jūs norit, kad liktumėm gyvi, kad mūsų vaikai būtų sveiki, aš esu kelias ir tiesa ir visa kita. Tai va, tai ir tu pažiūrėk, net labai daug kur, nu, farmacijos pramonė, tu gali daug kur pažiūrėti iš tai, kokia baisi lyga, norite išvengti senatvinio marazmo, gerkite mūsų vitaminus. Bet yra dar ir kitų baimių, kuriamis gali apeliuoti ir žaisti, bet šitoj vietoje aš manyčiau, kad kažkas, Šliogerio yra frazė, vėlgi, aš suprantu jo kontroversiškumą ir taip toliau, bet keletas momentų, pavyzdžiui, man įstrigo. Ir jis vis tas sakydavo, jis sako, čia pesimistas, jis sakydavo, žmogus yra naikinanti būtybė. Ir aš ne visada supratau, ką jis turėjo galvoj, sako, žmogus negali nenaikinti. Ir iš esmės taip yra, aš pavyzdžiui, va, tik nusiploviau rankas, aš išnaikinau milijonus bakterijų, aš atvažiavau su automobiliu, okei, aš teršiu gamtą, vėlgi, naikinu. Mes negalim, netgi aš dabar galbūt, nu žinai, vienas kitą net mylinti žmonės, šiek tiek kartais, žinai, kaip būna ir pasikandžia ir įtampos būna, mes negalim nenaikinti vienas kito. Bet vėlgi, freudizmas sakė, kad tam yra superego, kuris yra per tavo vertybės, tu tuos instinktus gyvuliškus truputį apvaldai, arba, pavyzdžiui, nu kaip jis rašė apie pavyzdį, vaikinukas mėgdavo pjaustyti gyvūnus, ten laužyti jiem kojytės ir taip toliau, bet jis tapo fantastišku chirurgu. Nes jisai produktyviai nukreipė vieną iš savo, sakykim, tų negatyvių savybių. Tai lygiai taip pat ir čia aš galvoju, kad religija tik tai čia yra visiškai tik tai forma. Aš manau, kad tas patį galim rasti ir islame ir kituose dalykuose. Mes turim to tokio truputėlį ir naikinimo ir vidinio pykčio. Ir psichoterapija tai kalba, kaip svarbu kartais išlieti pyktį ir supykti ir parodyti ir tos dvasinė kastracija, tas budistinis toksai zen būsena, jinai nėra sveika. Čia yra melas, šitas pas, kas labai nori vėjuoti, bet laikai savyje gal sproksi. Kalbant apie hipotetinį žmogeliuką, kuris laužia gerai kojas varlytėms ir tapo geru po to ant patologo anatomų. Nu, sakykim. Tai man primena vaikystėje tie, kurie gerai pripūsdavo varlę šiaudų, tai po to gyvenimas jos išmokė, po to gerai pripūsdavo pripačiamą moterį. A, ir tapo... Ir tapo puikiais meilužiai. Stil, puikus plaučiai viską. Žmogus galiausiai gerai puikiai leido laiką, niekam neskauda. Ir jokių toksinų nieks nekaltas. Ir jokių toksinų, nukentėjęs. Ir svarbiausia, vyksta natūrali atranka, nebesidaugina tie, kurie pučia varlytę. Taip. Aš neseniai turėjau, aš nevadinčiau to filosofinių ginčių, tai daugiau buvo kalbinis pokalbis su dviem lietuvių kalbos mokytam, kaip aš supratau, ir aš nepasakosiu, kaip tai schizofreniškai atrodė ir taip toliau, bet aš iš vienos iš jų išgirdau, mano argumentas buvo, kad aukščiau gramatikos yra logika, tiesiog logika. Ir aš turiu omenyti tokius elementarius dalykus, kaip aksioma, kad per du taškus tai eina viena tiesa, tie dalykai, kurie mums duoti iš nukentėjusio ant kryžiaus žmogaus, arba jo tėtės, most likely. Ir ten dar buvo žaibas pas jos, trysą, turim viratimas. Tai va, ir ta moteris man rimtų veidų sako, bet logikų yra ne viena. Aš toj vietoj truputį pritupiau, ir nepaisant to, kad buvau ir truputį ant vyno ir taip toliau, bet tai tu man pasakyti, tu mokytas žmogus, tu ir filosofas ir... Logika, taip, nuo Aristotelio laikų. Tai jeigu mes dalyvautumėm debatuose dabar ir tu sakytum, nesvarbu, kokius tu religijos atstovas, sakykim, nu dabar mes pakalbam apie religiją, tai sakykim, mes diskutuojam tą temą. Aš būčiau ateistų pusėje, tu būtum tikinčiųjų pusėje ir mes diskutuotume, nes šiandien nori stoti laikų Tomo Akviniečio, ten dievo įrodymą ir taip toliau, remiasi logika. Pavyzdžiui, ar dievas gali padaryti tokį sunkų akmenį, kurio pats nepakeltų, ar ne, nu tam primityviajam lygmenį, ar ne, iškart mes turim logikos kontrastą. Ar dievas yra absoliutus gėris, tada kodis leidžia egzistuoti blogiui, vėlgi mes turim disonansą šitame dalyke, nu tai sakytų čia žmogaus valios ir taip toliau dalykai. Tai mūsų diskusijai mes turėtumėm remtis logiką. Ir logika yra viena, ir mes turim tos dėsnius labai aiškus. Ir tai yra tiek mokslo, tiek to aišku mane gali apkaltinti, kad dar yra intuicija. Laidą remia Meistro namai.